yra nuostabus buvo žmogus, reiškia, žingeidumas, smalsumo prasme, jis buvo tikras profesorius, kuris faktiškai savo mokslus. Turi galvoj dizainą, reiškia, bet jisai skulptūrą baigęs, jisai aukštą mokslą išėjęs puikų. Jisai visą laiką, jisai iš prigimties, o toksai kažką sukurti, kažką sukonstruoti, kažką padaryti, tai aš manau, kad tai yra prigimtinis dalykas. Architektai sako, nu ką, kas čia tas dizainas, architektūra, skulptūra, tapyba, tai dalykas, a dizainas, nu kas čia yra dizainas. Bet Daukantas buvo išsispyręs, ne, ne, čia turime dizainą daryti, iš kur jis, nu, jis skaitė kažkur, taigi nebuvo dizainas niekur po Baltijai, net ir Rusija nebuvo to, niek nebuvo dar mūsų. Pirmas pradėjo vystyti tą dizaino katedrą, Daukantas. Man atrodo, kad čia Daukanto labai didelį dalis, reiškia, iniciatyvos, kad tokia katedra atsirado. Labai įdomus žmogus Feliksas buvo. Galima būtų pasakoti ir pasakoti. Tai sutikau. Nelabai aš įsivaizdavau, kas čia bus. Man atrodo, ir pats Daukantas nelabai įsivaizdavo, į ką jis įbrido. Bet man patiko jo tas entuziazmas, į tą pilietišką poziciją tokią. Nu ir ta liaudės ūkio tarybos užnugaris toks, žinot, irgi teikia tų tokių gerų vilčių. Nes jau... Akademija sako, jau yra mūsų keli studentai. Aš pažiūriu tokie trys studenčiokai, sėdi tokie. O sako, kur kokie dirba? Ne, sako, nėra dar. Tai aš dar pravaikščiau kelias dienas, pavaikščiau. Paskiau Daukantui davė čia prie keramikų, ten pirmam aukštį tokią patalpą. Tai buvo pirmas mūsų dirbtuvės. Buvo renkami studentai. Tai... Jų pradžio buvo prisirinkę daugiau, o paskui liko mes trysė. Raugalas, bet jis paskui pavardę pakeitė į Ramoną, Kungytė ir aš. Tai vat tie studentai mes ir baigėm tą dizainą. Pirma laida buvo. Ir taip labai mus sudominus, labai grįžiai pašnekėjo, labai mokėjo. Paaiškinti, kad jau ateina tik laikai tokie, kada reikalinga bus specialybė būtent dizainerių. Ir tų dizainerių niekad nebus per daug. Paskaičiuota, kad 60 metų turi praeiti, kad užpildytų, reiškia, tą reikiamą skaičių šios srities specialistų. Ir kas tas dizainas? Dar nelabai supratom. Kaip tik pradėjom studijuoti, atsimenu Daukantas, tai kaip koks, sakyt, globėjas, toks šiltas labai žmogus. Ir jis mums viską išaiškino, kas tas dizainas. Kiek tų dizaino sričių, būtent jis irgi mums išaiškino, kad vieni gali būti, reiškia, pramonės gaminiai, gali būti sunkiosios pramonės, tai staklės, reiškia, gali būti jau paskui vėliau. Kitos kursos atsirado vizualinė informacija. Nelabai mes dar susigautom, kas ta vizualinė informacija. Tai būtent visokie ženklai. Tai ir tuos. Tai žodžiu, mus įvedė Daukantas, kiek aš atsimenu, mus įvedė į tą visą dizaino istoriją, į visą projektavimą. Jis buvo šalininkas nuo pat pirmųjų dienų funkcionalizmo teorijos. Jeigu yra daiktas, tai reiškia yra funkcija, jo manimu. Ir tai yra svarbiausias dalykas, ką turi projektuoti studentai, kurdami įvairius projektus. Mano atminty tai liko kaip toks, nu, labai didelis šviesulys. Feliksas, reiškia, daug su juo bendravom. Ir kodėl, reiškia, jis turėjo daug visokių idėjų. Jis tą gintrą mėgdavo krapštyti, išpūtindavo į gražių.
Aš tiesiog nežinau, kodėl Daukantas taip skaitė, dizainas neturi būti jokia juvelyrika. Daukantas labai buvo išmanus ir jis sugalvodavo visokių dalykų. Ateina idėja. Da sakau, koks bus rytoj egzaminai, kaip prasidės, kokias tie užduotys bus. Kad sako, aš nežinau, aš rytoj sugalvosiu. Tai buvo toks atsinešimas. Jis vienas valdė, matosi, kad jis vienas galvodavo apie tas užduotis. Jis skaitėsi, kadas vidės ir viską darė. Profesorius Daukantas labai demokratiškas žmogus buvo, labai liberalus. Jis niekada nepykdavo ant mūsų, ant studentų gal kai kada juos pabardavo, žinoma, bet ne taip jau labai dažnai ir nepiktai. Su humanizmu, savo tokiu gilumu, jis visas, reiškia, mums stengiasi perduoti, ko reikia ir ko nereikia, bet tiesiog visą tą, ką jis net iš kitur absorbuodavo, jis to atėjęs visą laiką dirbo su mumis, mus ruošti, reiškia, šitai specialybei. Ir toks, humanistas žmogus, tai tikrai kilnus, taurus žmogus, kuris tikrai mums darė labai didelį įspūdį.